Aš žinokit, man per praeitas kalėdas padovanojo Keną, Barbės draugą. Žinau. Tai žinokit, jie dabar labai draugauja su Barbė ir jie važinėja su Mercedesu Barbiniu ir paskui jie turi nusipirkę dar kotedžą Barbinį ir jie dabar laukia su Barbiniu vaikučiu. Oba. Ir jie labai miega kartu, draugauja. Geras. O jūs turit ką nors? Tu turi Barbę? Na, aš turiu Barbę, bet aš neturiu Keno. Dėl to mano Barbė visą laiką yra priversta miegoti su Godzilla, su Batmanu, su kareivėliais. Nu, su visa kareivėlių armija permiega Barbė. Ir aš kartais su jie permiegu, nes Keno neturiu. Tik Barbė. Tai vargšė Barbė. Nu, nevargšė, tai jinai turi tų draugų, taigi Batmanas jie pastoviai miega. Aš tai miegu su Bakuganais. Su Bakuganais? Aš tai su močiutė dar kartais. Aš tai su močiutė ir Bakuganais. Bet man jinai smirda, močiutė, jau sena tokia. Vaistų daug geria, tokiais vaistais. Gal jinai jau negyva? Gal jinai tokia mirtim smirda. Tai išmesti aš lovos, tegu po lovą guli. Ir kažkokia gėlėm apstatyta, tėvas ją gėlėm apstatė, prie durų šakelių primėtyta, o aš jau su ją 2 metai. Tai gal jai kalėdos atėjo, jeigu šakelių primėtyta? Aš nežinau, pas ją musės iš nosies lenda. Žaisliukais kalėdiniais. Tai kad tėvas jau papuošė lemputėm, žvakutėm ir ten. Tai po ją dovanėlių ir rasit. Rasim, jau dzikų radom. Tai žvejot gerai buvom. Kirmelės yra visokios. Nu, bet užtat ant ribalkės gerai labai. Aišku. Tai visą močiutę nusinešk. Tai mes varysim vėžių pavasarį. Įmeti ją pririši grandinę prie kojos, įmeti, ištrauki vidui čia, vėžiai išlenda. Jo, akis tokios. Ungurių tiek kaukoliai būna, ungurių. Jo. Unguriai visokie, va.